po visą Vilnių sklinda kalbos, kad jūs susimušėt naktiniam klube. Nepatikėjai? Ne. Tai durnas. Buvo. Geros mušinės gavosi. Pats mušėtės. O tai kur buvo jūsų apsauga? Tu šalia? Žiūrėjo, kad kol aš mušuosi, kad man nieks į galvą neduotų. Tai dėl merginos tikriausiai mušėtės. Dar negimė tokia mergina, dėl kurios aš mušiausi. Nors ne, gal jau ir gimė, dabar jai kokie 3 metukai, tai po 15 metų aš ją sutiksiu ir... Nu, žodžiu, tai va, tai normaliai klube linksminausi. Šokot? Aš nešoku. Vyrai klubuose nešoka. Šokio aikštelė yra skirta merginoms, o vyrai sėdi ir renkasi. Tai va, aš ir nepertraukneikčiai. Aš sėdėjau, va, žiūriu į tas mergas besiplaiksančias, renkuosi ir matau, kad už dviejų tokių staliukų ten kažkoje psichai nenormalus pradėjo pyktis, rėkti ir muštis. Tai žiūriu, o tai tas Egidijus Dragūnas, selas. Tai jau supratau, kad tokio šanso tai tikrai negaliu praleisti. Irgi pradėjo muštis, tai mečiau butelį į galvą. Nesupratau, kokio šanso negalėjot praleisti. Nu, pasimuš su selu. Tai ką dabar laikraščiuose ir žurnaluose rašus? Milijonierius. Turi pinigų, turi hammer ir viskas. Tai jeigu aš pasimušiau su selu, tai atskleičiau visai kitokį savo gyvenimo kampą. Atsiskleičiau visuomenį visapusiškesnę savo asmenybę. Tai kai baigėsi muštinės? Blogai. Pralaimėjot? Ne, nu tai kad ten visai neselas buvo. Tamsu apsipažinau. Kažkoks vargolių palikonis. Tai paskui priskabino barmenas, kad sudaužiau butelį. Tai dabar, kad reikia nupirkti naują. Tai taip susinervavau, kad tą patį vakarą tą klubą nupirkau ir tą barmeną atleidau iš darbo. Išmoko materialis pamoka. Klientas visada teisus. O klientas milijonierius yra teisus kvadratu. Tai ką dabar darysi su to klubu? Nu, bus kur nueit. Čia toks kaip ir hobis. Šis kiekvienas milijonierius turi turėti tokį. Ar kažkokį tai, nu, tokį asmeninį verslą. Kaip pasakyti? Yra taip, kad ir paprasti darbuotojai. Jie turi savo darbą normalų, kur gauna pinigus. Ir turi kokį nors sodelį. Kur tenai dirba, ravi ir tai tokiu būdu pailsi. Tai taip ir milijonieriai. Turi normalų darbą, kur milijonus suka, ir turi mažiuką tokį versliuką su nedidukais pinigais, kur dirbdamas pailisi. Nu, kas čia gali būti kas? Nu, kokia konjako parduotuvė, vyno namai kažkokie tai, nu, arba naktinis klubas. Nu, jeigu jau visai fantazijos nėra, nu, tai dailės meno galerija tokia kažkokia. Nu, kad būtų paskui ką ir žmona ir meilužiai užrašyti, kol tu normaliai milijonus stumdai. Kokia milijonieriška romantika. Čia ne dėl romantikos, čia dėl mokesčių.